turime Lietuvos čempionatą, kuris yra pačios svarbiausios varžybos Lietuvoje ir čempionai užsitikrins teisę ginti Lietuvos garbę Europos čempionate ir pasaulio čempionate. Visi jūs susirinkę esat nusipelnę laimėti, visi susirinkę nusipelnę tapti čempionais. Bet čempionui bus tik tai keletas iš jūsų, kurie bus patys geriausi, kurie parodys valią, parodys ryžtą. Linkiu visiems sėkmės ir te laimi geriausias. Pavyzdžiui, aš net nežinau, kad aš galiu būti katiste. Kai atsimenu, mes pradėjom tiesiog mokintis katas treniruotėse ir prie manęs tiesiog treneris priėjo ir sako, Ugnė, sako, tu gali stipriau padaryti. Tiesiog tvirčiau, stipriau ir gal tau išeis kitaip, nes sako, tu darai kaip visi. Ir aš pabandžiau ir man pavyko ir tarsi dabar dalyvauju kato čempionatuose, ne vieną kartą esu laimėjus prizininkė ir tiesiog svarbiausia pabandyti. Kata nėra lievai, nes tu išmoksti visų savo būsimų ir esamų diržų katas. Todėl per egzaminą tu niekada, tau net nerūpi tas, kad, pavyzdžiui, kiti jaudinasi, aš čia nemoku katų, čia man technika sunkiai sekasi. Kai tu esi katistas, tau technika sekasi puikiai ir tau katos sekasi puikiai, nes tu tą išmoksti, tu įgauni tą įgūdį. Jo, tai va. Tai tau realiai egzaminai nėra sunkus dalykas. Dari tą pačią. Su dešinė. O nusivesk. Tiesius šunuolį. Atsigauk. No, davai, Serija. O, gerai presas. Ir koja pratęsti. 2 iš apačios, Erika. 3 iš apačios. Oi, gerai praėjo. O, dar keliuką dadėk į galvą. Lenkėsi keliukas į galvą. Vo. Patenčiau darykuoja. Čiūdam. O, šaunuolė. 30. Gerai. Ten žiūrėk, kur vienas praeina, pratęs 3-4, žinai. Taip, op. Ir pam po vieną, o reikėtų dar plius 2 ir iš karto pramušti, žinai, nes tu kantri mergaitė tokia, ne? Kentėjo. Sekėsi klausytis Luką iš tikrųjų nurodymus kovos metu ir viską padariau tiksliai ir laimėjau. Oi, gerai, yra presas! O! Aš nebe katistas, kadangi pasikeitus amžiaus grupėm ir perėjus į suaugusių amžiaus grupę, norėjau daugiau laiko skirti kovoms, ruoštis būtent kovų varžyboms, kumite rungčiai ir dėl to atsiradusios naujos katos, kurias reikėjo mokintis ir tiesiog apsisprendžiau, kad noriu eiti viena kovų linkme ir katas tiesiog palikti kaip egzamininį dalyką. Tai varžybose turėjau vieną kovą, kuri šiam čempionate man buvo lemtinga, dėl to, kad ją pralaimėjau nokautu ir tai buvo pirmas nokautas mano karate istorijoje. Pasiruošimas šiom varžybom buvo iš tikrųjų minimalus, tai galima sakyti praktiškai net nesiruošęs jau kovoti. Tai manau, tai ir buvo būtent tas faktorius, kuris galbūt lėmė mano reakcijos lėtumą, kuomet nespėjau tinkamai apsigyti. Nebe katistas, nes
sunku, iš tikrųjų yra labai sunku ruoštis ir katoms, ir kovoms. Tai reikalauja dvigubai ir netgi trigubai papildomo laiko, pastangų, jėgų, bet jeigu yra įmanoma suderinti ir katą, ir kovas, tai yra labai gerai ir labai stipraus ir tvirto kovotojo požymis, nes ruošiantis katą varžybom pasiruoši realiai ir kovom. Bet kaip ir sakiau, jeigu yra laiko trūkumas, tai ir reikia rinktis tarp katos ir kovos, renkuosi kovas. Lietuvos čempionate turėjau 3 kovas. Pati Šiaulių arena man patiko. Pirmoji kovoj varžovas nebuvo itin stiprus. Man atrodė, kad aš esu žymiai fiziškai stipresnis ir techniškai stipresnis, mano smūgiai buvo stipresni ir tą kovą laimėjau knockdownu. Čiūdant turi pratęsti, supranti? Kelias į galvą paskui. Antroji kovoj pusfinalyje kovojau prieš varžovą, kuris buvo jau už mane stipresnis, jisai mane įveikė, pramušė koją mano. Jo kojų smūgiai buvo stiprus, mano kojos gal netokios užgrūdintos ir taip jau gavos, kad numušė mano koją ir mane pasiuntė į knockdowną. Prastai prieik, vietoj. Gerai, šyza gerai, šyza čiūdant, Džonatan gerai, tokį mamašiuką geras, tai žinai, nepataikai, bet gerai buvo, labai gerai. Laisviau tik tai biškutė. Galvojau tikrai, kad jau neįsiu dėl 3 vietos kovoti, bet treneris, draugai ir mergina užmotivavo mane ir išėjau, atidavau nuo pat pradžių visas jėgas ir varžovui realiai net neliko ką daryti, aš net nedaviau jokio laiko interpo, kad įsiterptų jisai ir pasiunčiau į knockdowną su rankų smūgis. Maladė, čia vyras normalus, šanolis. Taip, charakteris. O taip, o kažkas nenorėjo kovoti, ne? Įsijung dabar biškutį, įsijung domai. 40. Davai įsijung, sakau. Dalyvavau Lietuvos suaugusių čempionate. Kategorija -95. Šioje kategorijoje buvom 4 dalyviai, turėjau 2 kovas. Kulversti prasuk. Arba pasuk kulversti, sakau, o tai. Pirma kova buvo gan nelengva, nes buvau po ligos 2 savaitės sirgau. Tai buvo sunku įveikti tą varžovą, bet man pavyko ir per pirmą laiką aš jį nugalėjau. Antra kova buvo su man gerai žinomu kovotoju. Tiesiog, kai reikėjo man padaryti pabaigą, kovos metu atidirbta paskutinės sekundės, nebeturėjau jėgų ir priešininkas užlipo, taip ir laimėjo kovą. Užlipus ant tatamio pirmąjį kovai visada jaučiasi šiokia tokia baimė, jaudulys, kai dar žinai, kad tavo priešininkai yra 33 metai, yra truputį sunku, nes gal jisai turi daugiau patirties, bet šalia treneris padeda susikaupti, atsipalaiduoti ir taip kova vystysi toliau. O gerai, ir tarėmės ne po vieną, toliau, va! Antra kova buvo principo reikalas, tai kova tarp mūsų pusfinalyje vyksta 3 metus iš eilės. Pirmais metais aš pralošiau dėl to, kad prasileidau į gerklę ir teisėjai to nepamatė. Antra kova, antrais metais pralošiau dėl to, kad atlikau veiksmą į galvą, todėl diskvalifikaciją gavau. O 3 metais pagaliau pasiekiau savo tikslą ir laimėjau prieš jį kojų smūgį į galvą nokautu. Va, eina apačia Viliau. Ova! Fūdų dačiai, stok. Viliau, fūdų dačiai. Dami. Patekau į finalą, truputį turėjau traumelių po prie tų 2 kovų,
Finale gavos taip, kad pataikiau kelis kartus varžovui į alkūnį iš kojos. Todėl kovos metu nebejaučiau kairės kojos ir nebegalėjau tęsti varžybų. Pagal. Nelės užlipti čia. Va, po 2, po 3. Greičiau, 1, 2, 3. Opa. Ir pirmas čia. Šiandien turėjau tik tais 2 kovas. Abi baigiau laimėjo per patį pirmąjį laiką. Ir galutinis rezultatas čempionė. Pagaliau čempionė. Tai gyvenimas iš tikrųjų nesisuka vien aplink karate. Taip pat ir šeimoje viskas sekasi gerai. Ir vyresnysis vaikas buvo atrinktas atstovauti Airiją į Šveicariją. Mes skrisim kovo mėnesį, tai galėsi tada pasirgti už vaiką ir pasikunduoti. Nebūti pati ta kovotoja, bet būtent pasikunduoti už savo vaiką. Rankom, nešėjo koja rankom. Gerai iš karto greičiau. 40 Erika. Tvarkykis, jeigu nori. Nesunkios varžybos, ir buvo kur padirbėti. Pirmoji kovoj lengvai, o antroji kovoj reikėjo pasistengti. Reikėjo pasistengti dirbti su priešininkė savo. Viduje jaučiausi taip, kad reikia būtinai paimti pirmą vietą, nes praeitais metais buvo antra, tai šiandien reikėjo pakopti laipteliu aukščiau ir paimti tikrai pirmą vietą, kad į Europą patekčiau tikrai užtikrintai, užtvirtai. Gavau pirmą vietą Lietuvos čempionate, bet tai ne viskas, nes balandžio mėnesį laukia Europos čempionatas. Ten laukia dar stipresnės priešininkės ir ten bus dar daugiau reikalų kovoti. Erika, 40 sekundžių. Davai spaudi rankom, davai. Mano draugas labai, net nemoku pasakyti, kaip tvirtai liepė man eiti, dirbti pabaigą. Sakė, jeigu nepadarysi pabaigos, priekaištausi to visą dieną, visą savaitę, dirbsi papildomai. Reikalų irgi su juo yra. Kai tavo ar antroji pusė, ar bet koks artimas žmogus tave palaiko ir tave skatina treniruotis, tau tai suteikia motyvacijos. Bet koks ar tavo draugas tai būtų, ar tiesiog mylimas žmogus, jis tave motyvuodamas ir palaikydamas ir skatindamas, kai tau trūksta motyvacijos, kai tu nesijauti toks norėdamas dalyvauti tose varžybose ar tiesiog jaudinėsi, tas palaikymas yra tikrai labai gerai, mano nuomone. Mano manimu, jeigu vienas iš poros yra sportuojantis, tai kita pusė turi ateiti ir palaikyti, kadangi parodo ir savo palaikymą, savo meilę kitam žmogui ir tiesiog tam, kuris stoja ant tatamio, kovoti, ginti galbūt netgi Lietuvos garbę didelėse varžybose. Manau, kad antros pusės palaikymas yra tikrai labai svarbus ir daug reiškintis. Kalbant apie santykius ar antrų pusių atsivedimą į varžybas, tai aš turiu 2 nuomonės. Tai viena, kad aš esu už, kad atsivestų, nes tai yra papildoma motyvacija, papildomas palaikymas iš šalia esančių, iš antros pusės žmonių. Kita mano nuomonė, kad antrą pusę, tai ar mergina gali ir trukdyti varžybų pasiruošimui, susikaupimui. Mano atžvilgiu, kai mes abu esam sportininkai ir abu dalyvaujam, tai gaunasi taip, kad mes atvažiuojam kaip ir kartu, bet varžybų dieną ar prieš kovas stengiamės vienas kitam netrukdyti ir palaikom, bet nesimaišom vienas kitam. Kai atvažiuoja pora, kai vienas yra sportininkas, kitas palaikymo komanda, tai yra labai gerai ir tai tik parodo, kad vienas kitų pasitikė, vienas kitų palaiko. Gauju su draugė, bet nenorėčiau, kad jinai dalyvautų ir stebėtų mane kovojantį. Nes man tai trukdo susikaupti, noris apie ją galvoti, o reiktų galvoti apie varžybas. Todėl aš mėgstu, kad tiesiog manęs lauktų namuose. Priežastis, kad turim bendrų pomėgių, einam sportuoti. Jis ne į karate, bet pradės jau ir karate eiti. Šiaip einam štangas pakelnuoti į sporto salę. Mūsų santykius galėčiau palyginti kaip kosmosą.
galbūt varžybas pralaimėjau dėl to, kad trūko kažkokio tai palaikymo iš kitos pusės. Man santykiai labai asocijuojasi su metų laikais. Ne? Tai pavyzdžiui, vasara būna visi labai linksmi ir panašiai, bet kartais ateina ir ruduo, kai kartais tau būna liūdna ir kartais būna prastai santykiuose, būna žiema, kai kažkas užšąla ir tada pavasaris vėl atgimsta. Irgi tai nėra pastovus dalykas, tu niekada kaip nebūni robotas, nebūni visą laiką vienodas. Visą laiką santykiuose būna nuosmukių ir pakilimų ir toks yra gyvenimas. Man santykiai iš tikrųjų yra kaip mūsų gamta iš tikrųjų nenuspėjama. Kaip visas tas nutinka ir daug tų stichinių nelaimių, kaip sakoma, tai visi tie bangavimai, pykčiai, visokie nesutarimai, bet kaip ir būna ir gražios saulėtos dienos, tai viskas yra tada ramu, gražu, esam laimingi, taip pat santykiai man yra tokie. Savo santykių negalėčiau palyginti su kažko konkrečiai, bet man svarbu santykiuose yra pasitikėjimas. Šiaip santykiai, gal nežinau, kaip jūra, neišsemiami ir niekada jie nestoja vienoje vietoje, jie banguoja, būna neramių, būna labai ramių dienų, bet šiaip manyčiau, kad kai jūra labiausiai tiktų. Studijuoju Lietuvos karo akademijoje jau 3 metus, laiko daug neturiu, visada esu užimtas, tai santykiai man asocijuojasi su savaitgaliais, kadangi tik tada turiu laisvo laiko su kažko susitikti.